Manau, Igoris turi visus šansus laimėti šį turnyrą iš tikrųjų, nors varžovai ir yra tikrai stiprus ir pajėgus, bet manau, kad Igoris yra viena iš geriausių šiuo metu savo sportinių formų. Aišku, yra mažų ten traumelių, kurias gydomės. Turime pas save klube savo daktarus, kurie prižiūri teipuotojus, taip kad neturėtų kilti jokių problemų ir manau, kad jisai tikrai labai gerai pasirodė šiame turnyre. Viskas vyksta sklandžiai, ruošiamės įtemptai, visi draugiškai, linksmai, viskas tvarkoja, kaip visą laiką. Niekada aš negalvoju apie tai, kad kažkaip laimėsiu, kažkaip kaip pasiseks, kaip Dievas duos, kaip kortą nukreis, kaip sakoma. Na, atvažiuokite palaikyti manęs, taipogi mano komandos ir šiaip visų Lietuvos sportininkų. Labai tai iš tikrųjų užveda, padeda ir malonu. Pirmą kartą Klaipėdoje tarptautinis bušido turnyras KOK Special Summer Edition. Pajėgiausi Lietuvos bei Europos kovotojai, Grand Prix ketvertukas, intriguojančios superkovos ir įspūdinga šou programa. Tadas Jonkus, Igor Osinin, Martynas Danius, Henrikas Vikšraitis, Jan Naus ir kiti. Birželio 16 dieną Klaipėdoje Švyturio arenoje. Bilietus platina Bilietai LT. Tu turi tai pamatyti.